Visiems gerai žinoma, kad alkoholiniai gėrimai, tabako gaminiai, energiniai gėrimai jaunimui iki 18 metų neparduodami. Bent jau taip turėtų būti. Tačiau ar tos pačios taisyklės galioja ir kaime? Tad ir traukiame su 16-mečiu į parduotuves. Kad būtų geresnė imtis, pasirenkame net kelis Vilniaus rajono kaimelius. Ir žiūrėkime, kaip seksis pirmą kartą. Ir jeigu turite... Dokumentas bus? Mašinai pamiršau. Piniginė. Gerai, ačiū. Paėtai. Na kągi, atrodo parduotuvės kasininkė akyla ir įtari. Tad iš karto supranta, kad mūsų herojus nepilnametis. Bet tai dar ne viskas. Aplink parduotuvę apstu, todėl bandysime ir kitur. Štai pavyzdžiui, šioje parduotuvėje kasininkė net nepažiūrėjo mūsų eksperimento dalyvį. Ir bingo. Mūsų chlapsi yra psichoza, jis visokį, jis brodo. Tai net poznaš, jama jas či nema 18 let. А я старый психозе не скидываешь, можешь и без броды, ты же я глупый спытаешь паспорт.